Šiais laikais protingai ir efektyviai taupyti energiją yra svarbiau nei bet kada anksčiau. Nuolat didėjančios energijos išlaidos verčia ieškoti naujų taupimo būdų. Didžiausias poreikis taupyti energiją pasireiškia pastatų šildymo srityje, kadangi tai sudaro apie trečdalį bendrų šalies energijos išlaidų. Atsižvelgiant į tai, kad apie 3/3 visų pastatų Vokietijoje yra senesni nei 30 metų, jiems ypatingai yra reikalingas energetinis restauravimas. Laikui bėgant namo energijos sąnaudos vis labiau priklauso nuo pastato būklės. Pastatų izoliacija atliekama ant išorinio fasado yra plačiausiai naudojamas ir statybinių atžvilgių paprasčiausias šilumos izoliavimo būdas. Tačiau maždaug 40% visų pastatų Vokietijoje to padaryti tiesiog neįmanoma. Didžiausios kliūtys tam – architektūrinių paminklų apsauga, vertingas natūralus akmuo ar plytiniai fasadai, kurių negalima sugadinti, o taip pat daugiabučių gyventojų skirtingi poreikiai. Tokiais atvejais vienintelis būdas sutaupyti šilumos energiją – tai vidinių pastato sienų izoliacija. Svarbiausi jos privalumai – pastato apsauga nuo drėgmės ir jos sukeltų padarinių, tokių kaip sienų grybelis ar pelėsis, kurie ne tik gadina pastato išvaizdą, bet gali būti kenksmingi netgi žmogaus sveikatai. Remers siūlo pasaulinę naujieną – IQ Therm vidinių sienų sandarinimo sistemą. Tai aukštos kokybės šilumos izoliacinė sistema, pralaidžių kapiliarų pagalba reguliuojanti šilumą ir drėgmę pastato viduje. Tai sistema, kuri pakankamai mažomis sąnaudomis garantuoja itin kokybišką ir efektyvų rezultatą. Ja galima pritaikyti net ir architektūriniams paminklams ar moderniems pastatams, kurių išorinio fasado ardyti negalima. Dėl vandens garų temperatūrų skirtumų ar nuo išorinės pastato sienos dėl lietaus ir kitų oro sąlygų atsiradusi drėgmė, tarp sandarinimo plokštės ir pastato sienos perkeliama ant vidinės sienos paviršiaus. Sandarinimo plokštėje esantys aktyvūs kapiliarai turi savybę nukreipti vandenį į atviras poras. Į kambario vidų nukreipti kapiliarai, reguliuodami oro drėgmę patalpoje, grąžina vandens garus atgal į paviršių. IQ Therm sistemos dėka išvengiama pelėsio, grybelio ir panašių sienų pažeidimų, kadangi sienos laisvai kvėpuoja ir gali reguliuoti vandens garų kiekį paviršiuje. Bendroje sistemoje veikiantis specialus tinkas visą kambario oro drėgmę sugeria, išsaugo ir ją reguliuodamas grąžina atgal. Tokiu būdu užtikrinamas gaivus ir sveikas oras patalpoje. Taip paprastai viskas vyksta. Vidinės kambario sienos padengiamos IQ Fix glaistu ir klijuojamos IQ Therm sandarinamosios poliuretaninės putų plokštės. 5 cm storio IQ Therm plokštės yra užpildytos aktyviųjų kapiliarų medžiaga. Tada 10–15 mm storio sluoksniu užtepamas drėgmę reguliuojantis tinkas IQ Top. Galiausiai siena nudažoma šiai sistemai priklausančiais dažais IQ Paint. IQ Therm tarp iki šiol naudotų sandarinimo sistemų yra labiausiai pažengusi savo srityje. Būtent dėl dviejų svarbiausių savybių. Visų pirma, dėl labiausiai ištobulintų šilumos izoliavimo galimybių. Antra, dėl ypač veiksmingos apsaugos nuo drėgmės. IQ Therm – tai unikali vidaus sienų izoliacija, išsauganti pastato išorinį fasadą. IQ Therm – tai šilumos energijos išsaugojimas unikalių kapiliarų dėka. Patikimas ilgalaikis, efektyvus rezultatas. Remers saugo pastatų vertę.